Владимиras Владимировичus Putinas. Antrasis Čečėnijos karas, 120 tūkstančių aukų. Teroristų paimti įkaitai Beslano mokykloje. Specialiosios rusų pajėgos šturmavo mokyklą, žuvo 347 civiliai. Oficialiai 25% Rusijos gyventojų gyvena žemiau skurdo ribos. Nepatvirtintais duomenimis, kiekvienais metais 350 milijonų dolerių sumokama kaip kyšiai korumpuotiems pareigūnams. Ana Politkovskaja. Putino valdymo metais buvo nužudyti 22 žurnalistai. Putino sistema. Mišelio Karė ir Džilės Emery filmas. Pirmasis Vladimiro Putino ateities likimo raktas yra jo ankstyva aistra slaptosioms tarnyboms. Dar būdamas vaikas, jis valandų valandas praleidžia vietinėme kino teatre, žiūrėdamas stalinizmo laikų klasiką – slaptojo agento žygdarbius. Vienišas herojus pakeičia visos tautos likimą. Jei nori būti slaptojų agentų, privalai turėti ypatingą talentą, ypatingą nosį, ypatingas akis ir pyktį. Ir be jokios abejonės mylėti savo šalį. Sentimentalu. Vieną dieną jis atėjo pas mane ir paklausė, kaip patekti į tą organizaciją. Aš turiu draugą, kuris nori joje dirbti. Mano brolio draugas dirbo KGB. Aš pasakiau Putinui, kad paklausiu brolio. Pastebėjau, kad jis pradėjo visur kabinti spynas. Ant jo rašomojo stalo nieko nebūdavo, tik tos dienos laikraščiai. Kurgi daugiau šis jaunuolis gali dirbti, būdamas toks smulkmeniškas ir kruopštus? Būdamas vos 16 metų, Vladimiras Putinas pasibeldžia į KGB būstinę Sankt Peterburge duris ir pasiprašo priimamas. Jam buvo pasakyta, kad KGB pati sprendžia, ką ir kada jie nori priimti slaptąją tarnybą, tačiau jam patarė studijuoti užsienio kalbą ir teisę. Dabar Vladimiras Putinas jau 23 metų ir ketvirtaisiais teisės studijų metais organizacija užmezga su juo ryšį. Ponas Putinas priklauso tai rusų kartai, kuri prisijungė prie KGB 1975 metais. Tuomet jie puikiai žinojo apie Stalino nusikaltimus, apie sovietinės valstybės saugumo vaidmenį dramatiškoje mano šalies istorijoje. Kai Putinas prisijungė prie KGB, jam vadovavo Jurijus Andropovas, vėliau pakeitęs Leonidą Brežnevą ir tapęs valstybės vadovu. KGB pristatė Andropovą tautos elitui ir padėjo jam valdyti šalį geležiniu kumščiu, persekioti politinius disidentus. Tačiau Andropovas gerai suprato, jog tam, kad SSRS išliktų, reikia iš esmės pertvarkyti jos ekonomiką. Andropovas žingsnis po žingsnio įgyjo vis daugiau valdžios ir galų gale labai energingai ėmėsi atnaujinti ir gaivinti šalies saugumą, pagrindinę šalies jėgos instituciją. Valdant Andropovui, KGB įgyjo tokių galių, kokių turėjo tik Stalino valdymo laikais.
Andropovas atsikratė visų režimo išdavikų. Visi disidentai buvo susekti ir uždaryti į psichiatrijos įstaigas, bet jie niekada nebuvo užmiršti, jiems niekada nebuvo atleista. Sovietiniai lyderiai suprato, kad 9-ojo dešimtmečio pradžioje šalį apėmė gili struktūrinė krizė. Andropovas suvokė, kad reikia pertvarkų, nes kitaip šaliai gresia žlugimas. Apie tai nebuvo pranešta viešai, tai buvo padaryta slaptai ir tyliai. Jie pertvarkė visą politiką, pradėjo perestroiką, kurią vėliau paveldėjo Gorbačiovas. Šiandien Putinas vis dar dėkingas šiam vadovui. Jurijus Andropovas nežiniomis perdavė savo valstybės viziją ir savo ekonominius tikslus Vladimirui Putinui, taip veikdamas jo vykdomą politiką. Dabar Putino portretas kabo privačiame Lubenkos restorane KGB būstinėje Maskvoje, kartu su buvusiais pirmininkais. Jurijus Andropovas, pirmasis čekistas Feliksas Dzeržinskis, liūdnai pagarsėjęs Stalino valymo budelis Lavrentijus Berija. Jų palikimas yra Putino pasididžiavimas. Jis priklauso visiems tautos žmonėms, tiek praeities, tiek ir ateities. Labai sunku rasti ir išskirti priežastis, kurios jį daro didžiu žmogumi. Arba didžiu prezidentu šalies, kurie apsėsta savo pačios didybės ir įvaizdžio. Žinote, kad Putinas naudojasi 1956 metų Chruščiovo automobiliu. Tai ženklas, kurio menyje, kad viešųjų ryšių terminologija, tai reiškia, aš važinėju jo automobiliu, aš esu jo politikos įpėdinis. Mums taip smagu, apsuksime dar vieną ratą. Pirmasis jaunojo KGB darbuotojo paskirimas Sankt-Peterburge. Kaip žemesnio rango pareigūnas, jis buvo įtrauktas į disidentų medžioklę. Po 10 metų išsiųstas į Rytų Vokietiją, į Dresdeną. Jo misija buvo padedamam Rytų Vokietijos štazi verbuoti informatorius. Įkvėptas Andropovo, užmezga ir svarbių ryšių tinklą, kuris vėliau jam bus labai naudingas. Gavęs papulkininkio laipsnį, griuvant Berlyno sienai, Putinas vis dar Vokietijoje. Pasaulis aplink jį griūva. Jis paprašo karinės paramos. Kremlius tylis. Putinas jaučiasi taip, lyg jis ir jo šalis būtų išduoti. Jam nebelieka kitos išeities, kaip tik grįžti į Sankt-Peterburgą. Gali būti, kad kaip tik tuo metu jo galvoje gimė būsimos šalies vizija. Tapęs atsargos karininku Sankt-Peterburgo universitete, Putinas netikėtai sutinka savo buvusį teisės profesorių Anatolijų Sobčiaką, Boriso Jelcino demokratinių reformų sąjungininką. Tuo metu generolas Olegas Kaluginas vadovauja KGB Sankt-Peterburgo padaliniui. Jam pavaldus 3000 pareigūnų. Vėliau Kaluginui pradėjus kritikuoti Putino karą Čečenijoje, Putinas jį apkaltina išdavyste. Kaluginas priverstas išvykti iš Rusijos. Sobčiakas, vienas iš ankstyvųjų Rusijos reformatorių, pasakė: Olegai, aš ieškau Sankt-Peterburgo KGB žmogaus, kurio galėčiau pasikliauti. Ko nors? Ar tu gali man ką nors rekomenduoti? Juk žinai, aš čia nieko nepažįstu ir suprantu, kad negaliu būti miesto meru organizacijoje, neturėdamas draugų ir žmonių, kuriais galėčiau pasikliauti. Putinas įsijungė į Sobčiako rinkimų kampanijos komandą ir padeda jam tapti miesto meru. Tai buvo lemiama KGB karininko karjeros akimirka, jo pirmasis žingsnis į politiką. Pačiai KGB reikėjo saviškių informatorių. Putinas tampa jungtimi tarp organizacijos ir Sobčiako. Idėja buvo identifikuoti žmonės, kurie gali tapti pagrindiniais Rusijos politikos žaidėjais per ateinančius 5, 10, 15, 20 metų ir suburti pakankamai KGB asmenų aplink juos, kad būtų galima užtikrinti, kad jiems lipant karjeros laiptais, KGB žmonės bus šalia jų. Tai užtikrins sistemos saugumą, šiuo atveju KGB sistemos, ir padės ją išsaugoti savo galę. Būtent taip ir atsitiko su Vladimiru Putinu.
Putinas jaučiasi kaip namuose, dengiamas KGB kontrolės strategijos, apdairiai stebėdamas ir mokydamasis ir niekada neatskleisdamas asmeninių ambicijų. Per visą karjerą tai bus vienas pagrindinių jo paties sistemos bruožų. In 1991 sovietinėse respublikose papučia maištingi vėjai. Dabar Vladimirui Putinui 39 metai, o SSRS gyvena paskutinės dienas. Prezidentas Gorbačiovas planuoja politinės pertvarkas, kurias konservatyvūs KGB generolai laiko pavojingomis. Jie mėgino organizuoti pučą. Su Gorbačiovo palaiminimu demokratas, reformatorius ir Rusijos lyderis Borisas Jelcinas vadovauja pasipriešinimui prieš pučistus. Sankt Peterburge Jelcino sąjungininkas Sobčiaką taip pat remia liaudis, pavargusi nuo 70 metų trukusio komunistų valdymo. Pučistai pralaimėjo, jų generolai suimti, o KGB patekusi į nemalonę. Putinas supranta, kad jam paranku būti nugalėtojų pusėje su reformatoriais. Kaip ir daugelis, jis atsižada KGB, bet niekada nepamirš ištikimybės organizacijai ir jos metodams. Per 15 tarnybos metų KGB tapo jo pasauliu. 1991 pabaigoje Jelcinas paskelbė Rusijos suverenitetą. Gorbačiovas atsistatydina, SSRS suyra, sovietinės respublikos tampa nepriklausomos. Putinas niekada nepamirš šių įvykių, vėliau jis pareikš, kad tai buvo didžiausia amžiaus geopolitinė katastrofa. Bet ar jis galėjo įsivaizduoti, kad praėjus 10 metų taps Boriso Jelcino įpėdiniu? Svarbus dalykai, kuriuos padarė Jelcinas, visų pirma, jis uždraudė komunistų partiją. Uždraudė Sovietų Sąjungos komunistų partiją. Tai buvo svarbu. Netrukus tai tapo esminė viso sistemos širdimi ir visko griūtimi. Bet jis neužbaigė darbo. Tai buvo vienintelis dalykas, kurį jis padarė. Jie visiškai pamiršo, kad komunistų partija buvo stipri ir galinga vien tik todėl, kad per visus tuos metus jos užnugaryje stovėjo KGB. Tikra ironija. Komunistų partija išnyko, komunistų partija buvo labai greitai sunaikinta, bet visi tyliai pamiršo KGB. Sankt Peterburge Putinas buvo atsakingas už tarptautinius santykius ir šiuose pareigose jis išbuvo apie metus. Vėliau buvo pasirinktas mero Sobčiako pavaduotoju. Šis jo darbas buvo susietas su privatizacija, kuri buvo labai pelninga, labai paslaptingas rytis. Vladimiro Putino kompetencija buvo svarbi atėjus užsienio kompanijoms ir bankams. Dresdeno bankas BNP ir Credit Lyonnais buvo pirmieji bankai atidarę filialus Rusijoje. Siaubinga 1991 žiemą Sankt Peterburgas buvo ties bado riba. Didžiausios humanitarinės pagalbos siuntos atėjo iš Vokietijos. Jas organizavo Putinas. Putinas pasinaudojo Vokietijoje užmegztų verslo pažinčių tinklų tam, kad įvestų natūrinių prekių mainų sistemą. Išduodamas eksporto licencijas, jis organizuoja naftos produktų į maistą mainus. Greičiausiai jis jau tada suvokė energijos kaip galios įrankio svarbą. Visos licencijas gavusios firmos buvo įmonės vaiduokliai. Visas licencijas skirdavo asmeniškai pats Putinas. Aš turiu dokumentą su tai patvirtinančiu jo parašu. Su humanitarinė pagalba susiję labai daug apgaulės. Maisto produktai buvo tiesiog parduodami, o už juos gauti pinigai byrėjo į pareigūnų ir organizatorių kišenes. Tai buvo sunki Putino karjeros krizė. Jis manė, kad ekonomika paklūsta ilgalaikiai kontroliai. Jis visada siekė daugiau kontrolės galių.
Įvairūs skandalai lydėjo Putino buvimą mero pavaduotojo poste. Jis dirbo su uosto mafija ir SPAG, Vokietijos bendrove kaltinama iš prekybos kokainų gautų pinigų plovimu. Jis šeimininkauja miesto lošimo namuose, kurių pelnas išgaruoja. Suteikė miesto aprūpinimo naftos produktais monopolį savo draugams. Tačiau laikai buvo sunkus ir Putinas ne vienintelis naudojasi organizuotų nusikalstamų grupuočių tinklu. Dabar jis atsakingas ir už teisės dalykus, todėl gali daryti viską, kas jam patinka. Jei nusikaltėliai ryštųsi pulti valdžią, jiems turi būti duotas atitinkamas atkirtis. Milicija privalo būti griežta ir žiauri, jeigu tai yra būtina. Tai vienintelis būdas sumažinti nusikalstamumą. Vienintelis būdas. Mes tikimės pašalinti 10 nusikaltelių už kiekvieną nužudytą pareigūną. Pagal įstatymus, žinoma. Buvo įdomu stebėti Vladimiro Putino pasikeitimą. Sekti jo greitą evoliuciją. Iš įsakymams paklūstančio papulkininkio, jis nepastebimai ir talentingai greitai virto prisimančių atsakomybę žmogumi. Jam visada pavykdavo atsidurti patogioje vietoje ir reikiamu metu. Jis stropiai dirbo Sobčiakui. Tiesą sakant, dirbo Sobčiakui KGB darbą. Aš manau, kad jis elgėsi labai protingai, labai išmintingai. O tai tikrai ne vidutinybės bruožas. Gerai įsitvirtinę Sankt Peterburge, mero pavaduotojas Vladimiras Putinas pasikviečia dirbti kartu buvusius KGB pareigūnus ir jaunus liberalus. Tuo metu buvęs Sobčiako komandos narys Anatolijus Čiubaisas, jaunas ir talentingas ekonomistas, prisijungia prie Jelcino vyriausybės Maskvoje. Jo įtakai augant, jis parūpina aukštus postus savo kolegoms iš Sankt Peterburgo. Po kelerių metų Putinas pirmasis pasinaudo šią galimybę. Čiubaisas sugalvoja privatizacijos sistemą, kuri riebių brūkšnių perbraukia sovietinio režimo ekonomikos taisyklės. 75 metus turėti privačios nuosavybės Sovietų Sąjungoje buvo nusikaltimas. Tai buvo nusikaltimas. Taigi mes neturėjome privatizavimo patirties. Vienintelis kelias pradėti tai daryti buvo tiesiog pamėginti suprasti, kas vyksta visuomenėje, kokios socialinės grupės ruošiasi įsigyti nuosavybę. Paskutiniais Gorbačiovo prezidentavimo metais jie nusprendė simuliuoti privatų verslą. Netgi davė nurodymus įvairiems komitetams atrinkti jaunus, energingus ir gabius žmones. Vieneriems metams juos išsiųsti į tarptautinius finansų ir ekonomikos kursus ir panašiai. Ir tada leisti jiems neva privatizuoti kai kuriuos pelningus objektus. Mainais už tai jie pasirašys, kad daro tai centro komiteto vardu. Šie žmonės buvo pirmieji tapę savininkais, gavę pelno iš naujos privatizavimo sistemos. Naujieji verslininkai nusprendė, kad dabar jie laisvi, patys savo šeimininkai. Netrukus jie tapo tuo, ką dabar vadiname oligarchais. Tačiau oligarchai pamiršo moralinį sandėrį – tvarkyti nuosavybę valstybei. Jie neišmoko dėl to apgailestauti. Nepaisant to, jie per vieną naktį tapo milijonieriais. Šalis buvo apimta suirutės. Eiliniai rusai greitai suprato, kad jie netaps tais, kurie pasipelnys iš privatizacijos. Kaip kad politinio elito nariai. Jų nuomonė buvo kitokia. Prezidentas Jelcinas bando pakeisti konstituciją ir įtvirtinti privatizacijos politiką. Rusijos parlamentas ir liaudis priešinasi. Jelcinas pasiunčia tankus. Daugiau nei 150 žmonių žūva. Rusams tai buvo pirmasis žingsnis nuo išsvajotosios demokratijos. Stebėdamas šios įvykius iš Sankt Peterburgo, Putinas suvokia, kad nuo dabar Jelcino demokratija pradės diktuoti taisyklės. Tuo metu mes neturėjome pakankamai įrodymų, kad Jelcino sukurtas režimas pavirs kažkuo labai panašiu į tai, ko taip stengiamės išvengti.
Tik šiandien, labai atidžiai analizuodami tuo meto įvykius, galime matyti, kad šis Jelcino režimo posūkio taškas daugiau ar mažiau savaime vedė į Putino režimą. Tada, kai sugriuvo Sovietų Sąjunga 1991-aisiais, demokratija buvo pats populiariausias žodis. Praėjus dviejiems metams jis tapo keiksmažodžiu. Jie tai vadino demokratija, kuri yra šudokratija, jei drįsite tai išversti. Metais vėliau Jelcino tankai vėl pajudėjo, tik šį kartą į Čečeniją. Čečienai reikalauja nepriklausomybės, norima jiems sukliudyti perimti per jų žemės einančio rusų naftotiekio kontrolę. Po dviejų karo metų ir 80 tūkstančių aukų Čečenija pasiekė savo palankę taikos sutartį. Rusams tai yra žeminantis pralaimėjimas. Putinui kur kas blogiau, nes Jelcinas nusikalto savo paties šaliai. Čečenija yra Rusijos dalis. Ji privalo būti priversta pasiduoti. Sankt Peterburge Putinas organizuoja Sobčiako perrinkimo į merus kampaniją. Jelcinas išduoda savo įsipareigojimus demokratijai ir jeigu Sobčiakas laimėtų rinkimus, senas Jelcino sąjungininkas gali tapti rimtu jo priešininku rinkimuose į prezidento postą. Jelcino prašymo oligarchai atsisakė finansuoti Sobčiako rinkimų kampaniją. 1996 metais Jelcinas organizavo mano vyro pjudimą. Jis laikė Sobčiaką savo oponentu ir siekė jį pašalinti iš politinės scenos. Sobčiakas pralaimi rinkimus, o Putinas vis labiau piktinasi augančią politinę oligarchų galę. Deklaruodamas savo ištikimybę politiniams geradariams, jis atsisako dirbti su naujuoju meru. Jo ir visos Rusijos ateitis yra Maskvoje. Atsisakęs Sankt Peterburgo mero pavaduotojo pareigų, jis vos neatsiduria kalėjime už ryšius su organizuotų nusikaltėlių grupuotėmis, bet vis dėlto tampa oficialiu prezidento administracijos darbuotoju. Putino darbštumas ir ištikimybė Sobčiakui leidžia Anatolijui Čiubaisui rasti Putinui pareigas Kremliuje, valstybės turto departamente. Iki 1996 prezidento rinkimų liko vos kelios savaitės ir Jelcino įtarimai pasitvirtino. Jis prarado liaudies pasitikėjimą. Komunistai atgavo savo pozicijas, o jų lyderis Genadijus Ziuganovas apklausose pirmauja. Be politinės galios negali apsaugoti savo kapitalo. Tie žmonės, pirmieji turtingi Rusijos žmonės, suvokė prisimtą politinę atsakomybę už šalies ateitį. Nes mes iškart būtume grįžę į praeitį, jei Jelcino vedami reformatoriai būtų nesugebėję sustabdyti komunistų. Štai ta priežastis, dėl kurios mes susivienyje laimėjome rinkimus. Iš Kremliaus Putinas stebi oligarchų transformaciją, kuri atrodė turi neišvengiamai atvesti juos į pergalę. Pinigai ir televizija buvo jų starto į Rusijos politiką aikštelė. Jelcinas paskiria Berezovskį valstybinės televizijos vadovu ir finansuoja privačią televizijos stotį NTV, priklausančią milijonieriui Vladimirui Gusinskiui. Jelcinas tampa televizijos caru, o televizija tampa milžiniškų įrankių jo perrinkimo kampanijoje. Televizija Rusijoje ne filmams rodyti. Televizija Rusijoje yra politika, be jokios abejonės. Naudodamiesi jos įtaką, mes laimėjome prezidento rinkimus. Jelcinas lieka skolingas oligarchams už savo perrinkimą, bet grąžindamas skolą tampa jų įkaitu. Trečią kartą jis jau nebegali būti renkamas prezidentu, taigi pats laikas pagalvoti apie savo įpėdinį. Iš 1996 metų prezidento rinkimų patirties tampa aišku, kad ateinančiai prezidento rinkimų kampanijai bus reikalingi du galingi įrankiai. Rusijos televizijos kanalas, galintis paremti būsimąjį prezidentą per rinkimus, ir kompanija, galinti finansiškai paremti rinkimų kampaniją ir kandidatą. Jaunasis Berezovskio verslo partneris Romanas Abramovičius įkuria Sibneft naftos kompaniją ir jai vadovauja. Boriso Berezovskio valdoma valstybinė televizija tampa valstybinės propagandos įrankiu.
Taip sukuriama sistema Jelcino įpėdiniui iškelti. Rinkimų kampanijai besibaigiant, Jelcinas vėl suserga. Jis perleidžia savo galias oligarchams Berezovskiui ir Abramovičiui, laimėjusiems šį žaidimą ir panaudojusiems savo pinigus politiniai gali įgyti. Jie tiesiogiai vadovavo šaliai su kitais grupės, žinomos kaip šeima bendražygiais. Jai priklausė Jelcino dukra Tatjana ir jos būsimasis vyras. Šeimai artimas Anatolijus Čiubaisas toliau vadovauja Putino kopimui karjeros laiptais, paaukštindamas jį pareigose 3 kartus per 2 metus. Kiekvienas naujas postas įgalina Putiną analizuoti būdingas Jelcino režimo problemas. Naudodamas KGB metodus ir žinias, jis apdairiai renka vertingą informaciją ateities tikslams įgyvendinti. Oligarchai ieško jauno, rimto, bet nepretenzingo žmogaus, galinčio patenkinti Jelcino įpėdiniui keliamus reikalavimus. Klusnus ir dalykiškas, Vladimiras Putinas atrodytų puikiai tam tinka. Tai buvo tikras oligarchų sprendimas – surasti žmogų, kuris nėra nepriklausomas, kuris bus jiems pavaldus ir padės valdyti šalį. Kai kuriems žmonėms, kai kuriems Jelcino šeimos nariams, taip pat ir Jelcino šeimos draugams, oligarchams, tokiems kaip Berezovskis, atrodė, kad Putinas yra nelabai svarbi asmenybė, kurią bus galima manipuliuoti, kuri bus jų marionetė. '98 šeima iškėlė Putiną į FST, buvusios KGB tarnybos vadovo postą. Tai buvo lemiamas ir simbolinis žingsnis jo karjeroje, proga įrodyti savo ištikimybę ir atsidėkoti režimui. Šios sienos man labai gerai pažįstamos. Aš didžiuojuosi savo paskyrimu. Noriu padėkoti prezidentui ir vyriausybei. Buvęs KGB papulkininkis Vladimiras Putinas yra pirmasis istorijoje civilis paskirtas į šį postą. Pagaliau jis užima savo auklėtojo Jurijaus Andropovo vietą, kurią šis paliko prieš 16 metų. Oligarchai tikėjosi, kad Putinas, turėjęs tik nelabai aukštą papulkininkio laipsnį, nebus toks ištikimas FST, kaip bet kuris FST generolas. Tačiau oligarchai pražiopsojo tai, kad Putinas niekada neatsisakė KGB dvasios ir jos ideologijos. Jis įtikėjo, kad jam lemta įgyvendinti misiją, todėl neišsišokdamas kantriai laukė savo valandos. Ginami politinių jėgų, oligarchai patrigubino savo turtus, kompensuodami išleistus milijonus ir investuodami per neapmokestinamasias kompanijas, o daugelis rusų tuo metu gyveno vos sudurdami galą su galu. 1998 vasarą prasidėjo ekonominė krizė. Jelcinui reikia tvirtos rankos, kuri dar kartą padėtų nulaikyti valdžios vairą ir nuramintų tautą. Ministras pirmininkas iš KGB atrodo yra geriausias variantas. Pirmiausia, sovietinio sukirpimo Jevgenijus Primakovas labai rimtai imasi darbo ir pareiškia, kad užkirs kelią korupcijai ir įkiš oligarchus į kalėjimą. Tauta džiūgauja. Jelcinas ir šeima aiškiai sunerimsta. Įsitikinęs tvirtą žmonių paramą, Primakovas į nieką nekreipia dėmesio. Jis paskiria naują generalinį prokurorą Jurijų Skuratovą, turėjusi jam padėti įgyvendinti užsibrėžtus tikslus. Pirmasis Skuratovo tyrimas pradedamas už Kremliaus sienų, aiškinantis Kremliaus remonto darbus. Išeikvoti $66 milijonai rasti aukštų valstybės tarnybos pareigūnų ir šeimos narių bankų sąskaitose. Generalinis prokuroras įžengė į pavojingą teritoriją. Tyrimas techniškai nesudėtingas, tačiau procesiniai veiksmai buvo sudėtingi, nes ponas Jelcinas buvo tiesiogiai tai įtrauktas. Jelcinas negalėjo atleisti prokuroro, nes neturėjo tokių įstatymais numatytų galių. Taigi paklausė pono Putino, ar tu negalėtum ko nors padaryti, o šis atsakė, jevol, jokių problemų, mes tai sutvarkysime.
Taigi, žinote, prokuroras buvo apkaltintas užtiktas KGB konspiraciniame name su prostitutėmis ir visa tai buvo nufilmuota ir parodyta per Rusijos televiziją. FST vadovas Vladimiras Putinas paskelbė, kad kadrai, kuriuose matomas žmogus panašus į generalinį prokurorą Jurijų Skuratovą, yra autentiški. Kitaip sakant, ten nufilmuotas būtent generalinis prokuroras. Skuratovas buvo priverstas atsistatydinti. Putinas Jelcinui pasirodė esas tas, kuris niekada jo nenuvils. Ir tam tikra prasme jis tikriausiai buvo teisus. Putinas laikosi duoto žodžio. Noriu pasakyti, kad jis pažįsta savo viršininkus ir iki tol niekada jų neišdavė. Ir tai faktas, tai jo charakterio bruožas. Ponas Putinas, FST vadovas, išlaikė Jelcino egzaminą. Jis nusipelno atpildo. Taigi dabar aš nusprendžiau pranešti jums vardą žmogaus, kuris, mano manimu, gali suvienyti mūsų visuomenę. Vladimiras Vladimirovičius Putinas. Putino paskyrimas ministro pirmininku 1999 rugpjūtį patvirtina, kad jį pripažino visa šeima, bet jis vis tiek liko nežinoma žmonėms. Tada visi klausinėjo, kas tas Putinas? Prisimenate tą klausimą? Kas tas ponas Putinas? Taigi jis privalėjo parodyti, kas esas. Ir tada prasidėjo sprogimai Maskvos daugiaukščiuose gyvenamosiuose namuose. Per tris savaitę sprogimai keliose Rusijos miestuose nusineša 300 žmonių gyvybės. Vyriausybė tučtojo apkaltina čečienų sukilėlius. Tačiau, kai dar vienam sprogimui užkertamas kelias ir du teroristai suimami, Kremlius netikėtai sako milicijai nutraukti tyrimą. Žurnalistai atranda tai, kas turėtų sukrėsti valstybės pamatus. Tariamieji teroristai iš tikrųjų yra FST darbuotojai. Taip, pirmą kartą Rusijos viešoji nuomonė susidūrė su faktu, kad teroristiniai išpuoliai Maskvoje, Volgodonske ir Buinakske gali būti FST darbas. NTV. Vladimirui Gusinskijui priklausanti televizijos stotis transliuoja televizijos debatų laidą, kurioje dalyvaujantis FST pareigūnai dėl sprogimų vieni kitus netiesiogiai apkaltina sąmokslu. Žiūrovams vis dar sunku patikėti tuo, ką matė ir girdėjo. Tačiau žurnalistai tęsė tyrimą ir ministras pirmininkas Putinas suvokė, kad dabar ne metas prarasti laiką. Jis turi pasinaudoti diversijomis. Jis nusprendžia išnaudoti žmonių neapykantą čečienams. Čečienija visada buvo politikų kapas. Daug žmonių bijojo ir manė, kad Putinas turi laikytis atokiau. Bet jis buvo užsispyręs. Dideliai visų nuostabai, tai jam gerai pasitarnavo. Šie nusikaltėliai nėra žmogiškos būtybės. Jie yra gyvuliai. Laukiniai gyvuliai. Vidurinioji klasė supyko. Putinas reagavo taip pat. Tuomet jis pradėjo formuoti savo įvaizdį, sakydamas, aš esu toks pat žmogus kaip ir jūs. Aš ministras pirmininkas, bet esu toks pat kaip ir jūs. Mes persekiosime teroristus visur, oro uoste, tolete, jei prireiks, mes skandinsime juos išmatų duobėse. Tai mano paskutinis žodis. Tuomet Putinas tapo Putinu. Jis prakalbo savo tikrąją kalbą, nesibodėjo ryškių posakių, tai pabrėždamas bendrumą su visais Rusijos žmonėmis. Jis nebebijo klausytojų. Dėl jo pasakytų žodžių, mes skandinsime juos išmatų duobėse, aš jį bariau. Iš kur tu ištraukiai tokį pasakymą? Išmatų duobė, nieko panašaus nesugirdėjusi. Jis atsakė, aš tiesiog nebegalėjau susitvardyti. Paskutinius tris šimtmečius daugelis rusų ir jų lyderių piktinosi čečienų banditais, kaip jie juos vadina. Čečienai visada atsisakydavo paklusti Rusijai. Stalinas tūkstančius jų ištrėmė.
Jelcino taikos sutartis didžiai visuomenės daliai atrodė kaip pažeminimas, o neseni sprogimai kaip provokacija. Jų ministras pirmininkas Vladimiras Putinas visiškai teisus, skelbdamas naują karą. Berezovskis ir Sergejus Dorenka, žymus televizijos žurnalistas, turėjo užtikrinti, kad ši Putino žinia bus paskelbta. Kai likdavome vieni, jis dažnai manęs prašydavo išprovokuoti tokią situaciją. Pavyzdžiui, kai paklausiau, ar mūsų kariuomenė puls Čečeniją, jis atsakė, paklauskite to tiesioginėme eteryje. Atsakiau jam, aš tai jau suplanavau, o Putinas replikavo, noriu, kad jūs manęs to paklaustumėte. Ir tada žinosime, kaip į tai reaguos žmonės. Per mane jis norėjo sužinoti, kaip į tai reaguos visuomenė. Spalio pirmą dieną Rusijos bombonešiai atakavo Čečenijos sostinę Grozną. Kartu su Berezovskio valstybinė televizija Putinas įstumė Rusiją į nuožmų karą. Čečėnų tauta tampa precedento neturinčio žiaurumo auka. Putinas parodė, kad jis jaučiasi tvirtai, sugeba priimti sudėtingus politinius sprendimus ir galbūt net yra idealus šalies karinis vadovas. Savo pasirinkimu patenkinta šeima nusprendžia sukurti Putinui politinę partiją, kuri jį ves ateinančiose parlamento rinkimuose. Liko 2 mėnesiai. Sukurta Boriso Berezovskio vienybė, vėliau tapusi vieninga Rusija, turi vieną vienintelį tikslą – išreklamuoti Vladimirą Putiną. Jei jo partija laimės rinkimus, jis taps vieninteliu teisėtų Boriso Jelcino įpėdiniu. Valstybinė televizija Abramovičius ir jo naftos kompanija Sibneft užtikrina žiniasklaidos ir finansinę paramą. Šį kartą Gusinskis ir jo televizijos kanalas NTV stoja prieš karą Čečenijoje ir remia pagrindinį Putino konkurentą, buvusi ministra pirmininką Evgenijų Primakovą. Norėdamas diskredituoti priešą, Berezovskis griebėsi net prasčiausių triukų. Norėdami būti tikri, naudojome tokias rinkimų technologijas, kokios būdingos tik Rusijai. Naudojome žiniasklaidos galias ne tik tokiais švelniais būdais, kaip jūs esate įpratę tai daryti vakaruose. Mūsų priemonės buvo labai stiprios ir kietos. Tai 100% buvo viešųjų ryšių pavyzdys, netgi auditorijos mėginų plovimas. Liejosi grynas purvas. Balsuodami už Primakovą, jūs balsuosite už psichiškai nesveiką žmogų, kuris yra netinkamas būti Rusijos prezidentu. Ir tai skambėjo labai įtikinamai. Berezovskis atliko savo misiją. Apklausų rezultatai vieningai patvirtina Putino viešpatavimą. Visi ruošiasi naujųjų metų šventėms, net nenujausdami, kad tarp Kremliaus sienų Jelcinas ir jo ministras pirmininkas Vladimiras Putinas ruošiasi paskutiniam veiksmui, siekdami iki galo įgyvendinti savo pastarųjų mėnesių strategiją. Gruodžio 31 dieną Jelcinas pasikviečia Putiną į savo kabinetą, įteikė jam lagaminėlį ir paskiria laikinuoju prezidentu iki naujų prezidento rinkimų. Už tai Putinas pasiūlo Jelcinui ir jo šeimai visišką neliečiamybę ir didelę pensiją, leisiančią jam neskursti ir išvengti teisinio persekiojimo už valstybei padarytus nusikaltimus. Jis aiškiai parodė prezidentui, kad yra pasiruošęs nusižengti įstatymams ir likti ištikimas politikai. Ponas Putinas tikrai geba spręsti komplikuotas situacijas, kurios leido jam kopti politinėmis kopėčiomis. Bet tai, ko Jelcinas tikriausiai nesuprato, buvo Putino nuostata likti ištikimam savo misijai, o ne žmogui. Jam Jelcinas taip ir liko kaltas dėl Sovietų Sąjungos griūties, pralaimėjimo pirmajame Čečenijos kare, kuris vedė Rusiją į susinaikinimą. Jam buvo svarbiausia vieną kartą ir visiems laikams pašalinti Jelciną iš politikos. Šiandien aš paskutinį kartą kreipiuosi į jus kaip Rusijos prezidentas.
aš pasitraukiu. Naujųjų metų išvakarėse minios žmonių susigrūdo prie Maskvos didžiojo teatro, kad bent trumpam pagautų Jelcino pasirinkto įpėdinio žvilgsnį. Tačiau veltui, prezidento ložė taip ir liko tuščia. Putinas nešvaistė laiko viešiems pasirodymams. Jis su žmona išvyko iš miesto ir tą patį vakarą aplankė karinius dalinius Čečenijos fronte. Priešais televizijos kameras jis įteikė kariams specialiai šiai progai išgraviruotus 200 durklų. Simbolinė dovana žmonėms, kurie kovoja su čečėnų partizanais. Taip pat simboliška, kad taip Putinas padėjo pirmąją plytą savo prezidento rinkimų kampanijai. Jo įvaizdžio kūrėjai užsimojo sukurti charizmatišką asmenybę, kuri pakerėtų Rusijos rinkėjus. Jie patarė jam parodyti, kad lyginant su Jelcinu, jo sveikata yra puiki. Kad jis moka valdyti karo lėktuvą, nebijo panirti po vandeniniu laivu. Putinas greitai mokėsi. Jis išmoko, kaip reikia pasirodyti publikai. Jis sportuoja. Ir atrodo kaip tikras džentelmenas. Jis netgi parodo, kad moka šypsotis. Radio programoms siunčiami tūkstančiai meilės laiškų nuo moterų, beprotiškai įsimylėjusių naujai Rusijos didvyrį. Tačiau kelias detales vis dar reikia šlifuoti. Aš jam pasakiau, taip kaip tu vaikštai, netinka prezidentui, tau būtina padirbėti. Ir prašau liautis siubuoti iš kairės į dešinę kaip imtynininkui. Jis atsakė, tai tiesa, namiškiai man sakė, kad aš vaikštau kaip pingvinas. Ne, tai daug blogiau. Skirk bent minutę per dieną mokytis vaikščioti. Dabar jis vaikšto visiškai kitaip. Bet mes to vis dar mokomės. Kol Putinas mėgaujasi gyvenimu kaime, Čečenijos karas tampa dar žiauresnis. Žiaurumas yra svarbi jo rinkimų kampanijos dalis. Norėdama paremti Putiną, skerdinės Čečenijoje nesėkmingai mėgina sustabdyti ir stačiatikių bažnyčią. Nepaisydama sovietinių represijų, visuomenė vis dar yra smarkiai religinga. Putinas, būdamas paprastos kilmės, praneša visuomenį, kad vis dar nešioja lavinį kryželį padovanotą motinos per jo krikštą. Dabar jis religingas ir išpažįsta patriarchui, stačiatikių bažnyčios vadovui, savo nuodėmes. Patriarchas 40 metų buvo KGB agentas. O kasgi vadovauja patriarchams? Generolas Patruševas, KGB vadovas. Taigi patriarchas viską papasakoja ponui Patruševui, o ponas Patruševas kitą dieną aplanko prezidentą ir viską perpasakoja jam. Tikras anekdotas. Jis pradėjo patikti visiems aplinkiniams. Jis patraukė reformatorius, liberalus, demokratus, nacionalistus, rusus ir musulmonus. Daugybė žmonių manė esant vienu iš jų, vaikinu iš ano gatvės galo. Vienintelis komunistų partijos lyderis Genadijus Ziuganovas lieka rimtas Putino konkurentas. Kiti kandidatai net nedrįsta jo kritikuoti. Atrodo, įsikūnija viską, ko tik liaudis gali trokšti. Tuo pat metu jis yra ir europietis, ir azijietis, amerikietiškas, ir sovietinis. Su ekonominėmis pažiūromis irgi tas pat. Jis ir liberalas, ir antiliberalas, jis už rinkos ekonomiką ir prieš ją. Norėdamas dar labiau įtikti rinkėjams, Putinas pristato savo manifestą Rusija ties trečiojo tūkstantmečio riba, kuriame žada paversti šalį savarankišką ir pasaulyje gerbiamą valstybę. Ne tik Rusijos rinkėjai, bet ir vakarai atranda naujai Rusijos veidą arba bent jau manosi atradę. Putino manifestas, kuriame jis prisistatė ne kaip kandidatas į prezidentus, o kaip čečėnų pasipriešinimo griovėjas, buvo stulbinantis. Apskritai, tekstas buvo liberalus.
Jame atsispindėjo Rusijos institucijų evoliucija, kuri vertė žmonės manyti, kad Putinas yra vakarietiškas. Vakarų politikai klydo. Putino politikos vizija labai skiriasi nuo visko, kas vakarietiška. Jis iš tikrųjų pažada teismų ir kitų institucijų reformą, bet tuo pat metu kalba apie valdomą demokratiją ir valdžios vertikalę. Jis be jokių dvejonių sujungia iš principo viena kitai prieštaraujančias vertybes, tokias kaip demokratija ir diktatūra. Bet tiek Rusijoje, tiek ir užsienyje jame įžvelgia požymių žmogaus galinčio padaryti galą politiniam ir ekonominiam chaosui. Šie rinkimai yra beveik 1996 rinkimų pakartojimas. Tik Ziuganovas turėjo galimybę nugalėti ligotą Jelciną, o šį kartą jis buvo pralaimėjęs jau prieš startą. Putinas mielai pasinaudoja juo kaip treniruočių partneriu savo pergaliai pasiekti. Tuo metu sklandė labai geras anekdotas. Lapė klausė varnos. Ar tu balsuosi už Putiną? Varna tyli. Ji bijo paleisti sūrį iš snapo. Atsakyk man, ar tu balsuosi už Putiną, taip ar ne? Sakyk, taip ar ne? Taip, sako varna ir pameta sūrį. Lapė jį čiumpa ir sprunka šalin. Varna liūdna tupi ant medžio šakos ir galvoja. O kas jei būčiau atsakiusi ne, ar tai būtų ką nors pakeitę? Tai buvo tipiškas to meto rusų požiūris. Ką dar žmonės galėjo rinktis? Komunistus su Ziuganovu arba KGB papulkininkė? Argi tai pasirinkimas? Argi tai tikrai rinkimai? Kovo 26-ąją Vladimiras Putinas užtikrintai laimi rinkimus į Rusijos Federacijos prezidento postą, jau per pirmąjį rinkimų turą surinkdamas 52% balsų. Aš prisiekiu gerbti ir ginti visų piliečių, vyrų ir moterų teisės ir laisvės. Gerbti ir ginti Rusijos Federacijos konstituciją. Ištikimai tarnauti liaudžiai. Po šių ceremonijos žodžių, Vladimiras Putinas, žmogus iš KGB, vis dar nebuvo pamiršęs savo paaugliškų svajonių ir savo pagrindinės misijos – sugražinti Rusijai prarastą didybę ir galę. Rusijoje, kuri Jelcino buvo palikta chaose, jis planavo plėtoti strateginių valstybės išteklių – naftos, dujų gavybą, stiprinti žiniasklaidą, pramonės šakas, plėsti karinę galę ir taip rusų širdyse atkurti tautinio pasididžiavimo jausmą. Į šešėlių jis teisėtai ir neteisėtai užkopė visais laipteliais iki valdžios viršūnės, o tie žmonės, kurie jam padėjo pasiekti pergalę, vis dar yra įsitikinę, kad jis ir toliau bus jų marionetė. Prezidentas Putinas turi net 4 metus. 4 metus tam, kad parodytų tikrąjį atsidavimą. 4 metus tam, kad pakeistų Rusijos veidą. Naujasis prezidentas pasirenka savo pirmųjų žingsnių taktiką. Jis nusprendžia veikti per valstybei priklausantį energetikos gigantą Gazpromą, turintį vertingo žiniasklaidos turto. Nieko nuostabaus, kad ponas Putinas, atėjęs į valdžią 2000-aisiais, akivaizdžiai pasinaudojo galimybę tapti Gazpromo valdytoju, oficialiai save įvardindamas oficialaus vadovo pono Millerio atstovu. Ponas Putinas tiesiog priima sprendimą dėl svarbių verslo sandorių ir labai svarbių investavimo projektų. Faktiškai tai reiškia, kad dabar jis yra Gazpromo vadovas. Iš Kremliaus Putinas pakviečia prisijungti prie jo komandos savo buvusius kolegas ir buvusius KGB darbuotojus iš Sankt Peterburgo. Aleksejus Milleris yra vienas iš jų. Gazpromas yra idealus kovos prieš Vladimirą Gusinskį įrankis. Šis oligarchas kritikavo karą Čečienijoje ir per savo televizijos stotį griežtai pasisakė prieš Putino išrinkimą. NTV buvo finansuojama iš energetikos giganto paskolų.
Viskas, ką padarė Putinas, tai prašymas, kad Gazpromui būtų sugražintos skolos. Nuo to akimirksnio Gusinskis tapo finansiškai ir ekonomiškai sugniuždytas. Buvo visiškai aišku, kad Putino veiksmai yra politiniai. 2000 metų birželio mėnesį maištingasis oligarchas buvo įkalintas už turto pasisavinimą. Teismas leidžia jam palikti šalį su sąlyga, kad didžiąją dalį NTV akcijų jis perleis Gazpromui. Prisidengdamas kovos su korupcija šūkiu, Putinas pradeda vidaus priešų medžioklę ir kampaniją prieš nepriklausomą žiniasklaidą. Borisas Berezovskis, oligarchas, padėjęs Putinui tapti prezidentu, taip pat pradeda suvokti, kad vėjo kryptis pasikeitė. Gusinskis pabėgo, o jis liko vienintelis oligarchas, nepakviestas į pirmąjį susitikimą su Putinu. Kitiems oligarchams Putinas pareiškė, kad verslas yra verslas, o politikos jame nebus. Putinas po truputį atidengė savo tikrąjį veidą. Berezovskis pamatė besas tik jo interesų įkaitas. O Putinui nusižeminimas yra galingas stimulas šaltam ir apskaičiuotam kerštui. Berezovskio likimas yra keistai susietas su įvykiu, kuris kėlė rimtą pavojų Vladimiro Putino politiniai karjerai. 2000 rugpjūtį, praėjus trims mėnesiams po jo inauguracijos į prezidentus, per kasmetines laivyno pratybas buvo siekiama visam pasauliui parodyti, kad Rusijos karinė galia yra nepakankamai vertinama. Tačiau du paslaptingi sprogimai nugramzdino flotilės pasididžiavimą – atominį povandeninį laivą Kurskas į Barenco jūros dugną. Putinas atsisako pagalbos iš užsienio ir tyli kelias dienas. 118 povandeninio laivo įgulos narių žūva jūros gelmėse. Rusijos žmonės pyksta, o spauda apkaltina Putiną panieka jų šeimoms. Berezovskis, kuris vis dar mano esantis situacijos šeimininkas, pasinaudoja galimybę viešai pasmerkti prezidento neveiksnumą. Po istorijos su Kursku, Putinas nusprendžia suvesti sąskaitą su Berezovskio televizijos kanalu. Ir tai įvyko tuo metu, kai tarp jų prasidėjo atviras konfliktas. Kaip ir Gusinskis, Berezovskis buvo apkaltintas pasisavinęs turtą ir spruko iš šalies, kad išvengtų kalėjimo. Berezovskis norėjo būti viršininkas. Jis buvo pašalintas dėl savo milžiniškų ambicijų. Jis turėjo būti pašalintas. Kitas iš žaidimo pašalintas oligarchas buvo Gusinskis. Jis taip pat norėjo būti viršininkas ir valdyti Rusiją per televiziją. Iki to laiko jie taip ir nesuprato, kad Kremliuje gali būti tik vienas viršininkas. Gusinskis ir Berezovskis buvo pašalinti, tačiau jų žurnalistai atsisakė patikėti, kad žodžio laisvė iškilo pavojus. Visų nuostabai Putinas leidžia tęsti laidas. Žurnalistas Jevgenijus Kiseliovas satyrinėme šou Lėlės Vladimirą Putiną vaizduoja kaip velnę. Kas čia vyksta? Perskaičiau straipsnį, kurį tu parašėjai apie mane, ir jis man nepatiko. Parašyk kitą. Tai tu esi prieš spaudos laisvę? Ne, nesu. Bet geriau jau tu man paklusk, nes aš uždarysiu tavo laikraštį. Putino demokratijos supratimas neleido kritikuoti valdžios. Praėjus metams nuo to laiko, kai jis buvo išrinktas prezidentu, Gazpromas baigė perimti NTV kanalą. Vieną ankstyvą rytą ginkluoti vyrai įsiveržė į televizijos stotį. Atėję į darbą, žurnalistai suprato, kad juos pakeitė Kremliaus statytiniai. Putinas perspėja tik vieną kartą. Jeigu jo nepaisoma, jis būna negailestingas. Kiseliovas ir jo bendradarbiai susiranda darbus viename nedideliame televizijos kanale, kuris vis dar priklauso Berezovskiui. Praėjus keliems mėnesiams jis taip pat perimamas ir paverčiamas sporto kanalu. Yra tik vienas žodis apibūdinantis KGB mąstymą. Ta žodis yra kontrolė. Tai, kas kontroliuojama, yra saugu. Tai, ko tu nekontroliuoji, kelia grėsmę. Dėl to reikia kontroliuoti kiek įmanoma daugiau dalykų. Thank you.
Praėjus kelioms dienoms nuo prezidento rinkimų, Putinas nuvyko į Dzeržinskio klubą. Jis stovėjo ant pakylos prieš 800 pareigūnų. Grupė FST darbuotojų, siųstų į vyriausybę dirbti slapto darbo, susidorojo su jiems keltais uždaviniais. Putinas suprato, kad tai yra pagrindinė jo korta. Jis ragina, nepamirškite, aš juk sakiau, kad esu jūsiškis. Per šaltąjį karą vakarų šnipų medžioklė buvo vienas iš pagrindinių KGB uždavinių. Putinas nedelsdamas pademonstruoja vakarams ir ypač jungtinėms valstijoms, kad slaptoji tarnyba, dabar vadinama FST, vėl atgavo savo galias. Netrukus už šnipinėjimą suimamas Edmonas Paupas, buvęs Amerikos karinio jūrų laivyno žvalgybininkas. Jiems reikėjo kaip nors save išpopuliarinti, taigi ateina laikas ir jie mane sučiumpa ir panaudoja kaip pavyzdį. Keli FST pareigūnai tame kalėjime gana atvirai man pasakė, kad priežastis, dėl kurios aš čia esu, yra grinai politinė. Jie norėjo labai, labai aiškiai parodyti, kad Jelcino administracijos laikai baigėsi. Mūsų šaliai, kaip ir bet kuriai kitai policiniai valstybei, reikia dviejų priešų – vidaus ir išorės. Be priešų ta sistema negali išlikti. Tai lygiai tas pat, kas buvo Sovietų Sąjungoje. Sugražinamas Stalino valstybinis himnas, kurio žodžius perrašė tas pats autorius ir daugelis pagyvenusių rusų pajunta paguodą kariniuose paraduose ir vėl matydami plazdenant iškeltą savo jaunystės raudoną vėliavą. Visiškai aišku, kad yra norima sugražinti buvusius simbolius, tokius kaip valstybinis himnas. Putinas siekia atgaivinti požiūrį, kad Rusija yra didinga šalis. Didi visame pasaulyje gerbiama tauta, kurios netgi bijoma. Šalis gyvybiškai svarbi visam pasauliui. Ši ideologija atspindi pamatines totalitarinio režimo vertybės. Ideologija tvirtai įsišaknijusi daugelio šalies gyventojų galvose. Aš paprastas žmogus, bet šalis galinga ir didi. Vėl pažadinti senosios kartos nostalgiją lengva, tačiau jaunimas tokių atsiminimų neturi. Putino politiniai patarėjai sukūrė jaunimo judėjimą Našai, mūsiškiai. Praėjus metams po rinkimų 10 tūkstančių jaunų žmonių susirenka Raudonojo aikštėje švesti jubilėjaus. 2002-aisiais jų jau buvo 20 tūkstančių, 2004-aisiais 50 tūkstančių, o 2007-aisiais jau 100 tūkstančių. Prieš 15 metų mūsų tauta buvo stipri ir galinga. Jei nebūsime apdairūs, mūsų tauta gali visai išnykti nuo žemės paviršiaus. Putino armija, jaunimo judėjimas Našai yra finansuojama Gazpromo lėšomis. Putinas buvo pirmasis valstybės vadovas bendravęs su Džordžu Bušu. Šis veiksmas atkreipė į jį viso pasaulio dėmesį. Rusija žino, kas yra terorizmas. Mes suprantame, ką šiandien jaučia Amerikos piliečiai. Rusijos vardu noriu išreikšti mūsų solidarumą. Jis pareiškė užuojautą ir aš juo nuoširdžiai patikėjau. Tačiau tai buvo tik Putino interesas tapti Amerikos sąjungininku ir apsidrausti, kad Rusijos priešai būtų vertinami kaip teroristai. Suprantama, ši draugystė suteikė Putino Rusijai laiko savo kariuomeniai pertvarkyti, kad galėtų grasinti pasauliui, kai jis paskelbė, nenuleisęs akių nuo Rusijos žiaurumų Čečenijoje.
kurie prilyksta genocidui. Nes jiems reikėjo dar ko nors. Nuo rugsėjo 11-osios šaltasis karas tapo praeitimi. Rusijos ir Amerikos santykiai primena medaus mėnesį. Džordžas Bušas buvo pakviestas į Maskvą pasirašyti sutarties dėl atominių ginklų arsenalo sumažinimo, kurios nepaisyti nė viena šalis negalėjo sau leisti. Tačiau tikrasis jų susitikimo tikslas yra visai kitas. Du prezidentai pasirašo ne mažiau kaip 67 susitarimus dėl naftos ir dujų. Netrukus Vladimiras Putinas pareiškia, tas, kas kontroliuoja naftos gamybą, platinimą ir kainą, savo rankose turi ir šio laikinio pasaulio valdžią. Su jauduliu Džordžas Bušas praneša, kai pažvelgiau Vladimirui Putinui į akis, giliai jose išvelgiau gero vyruko sielą. Žiūrėti į ledines KGB pareigūno akis ir būti sujaudintam jo sielos gilumu. Tai kelia nerimą. Vakarai kada nors atsitokės, bet jie švaisto brangų laiką. Laiko praradimas gali atvesti prie nepriklausomybės praradimo. Energetika Rusijoje yra politinių žaidimų centre, lygiai taip pat kaip ir jos buvimas ant pasaulio politinių įvykių pakilos. Jei jis naudoja ideologiją kaip pamatus išaugusiai Rusijos padėčiai pasaulyje užtikrinti, Rusija netrukus gali sugrįžti į žymiai svarbesnę pasaulio įvykių vietą. Daugiatautė Amerika paniurusių žvilgsnių stebi Putino ekspansiją. Jie nutiesė du Rusiją aplenkiančius naftotiekius iš Baku per Azerbaidžaną iki Cehano. Rusijos ir Jungtinių valstijų medaus mėno baigėsi. Jau iššauti pirmieji naujojo energetinio karo šūviai. Naftotiekiai šiek tiek skiriasi nuo bendrų prekybos sutarčių. Jie yra milžiniškų santykių pagrindas. Į juos investuota milijonai dolerių. Jie sukuria jungtis tarp šalių. Ir tai iš tikrųjų yra svarbus skirtumas nuo kitų prekybinių susitarimų. Jukos naftos magnatas Michailas Chodorkovskis suprato tokių ryšių svarbą gerokai prieš Putino ateinant į valdžią. Subyrėjus Sovietų Sąjungai, jis ir kiti oligarchai veikė iš vien su vakarų kompanijomis, naudodami Rusijos naftos išteklius asmeniniams tikslams. Chodorkovskis planavo toliau bendradarbiauti su Amerikos partneriais. Jis taip pat ignoravo Putino perspėjimą laikytis atokiai nuo politinių reikalų. Tokios Putino reakcijos ir buvo galima tikėtis. Kaip ir Gusinskis su Berezovskiu, Chodorkovskis suimamas už vengimą mokėti mokesčius. Jis nuteisiamas 8 metus kalėti Sibiro kalėjime. Jo kompanijas remiant vakarų bankams perima Gazpromas, o vakarų bankai kviečiami atidaryti savo filialus Sankt Peterburge, kur kadaise Putinas buvo mero pavaduotojas. Per Jukos ir Chodorkovskio bylą Putinas vakarams aiškiai parodė, koks galingas yra jo naujasis energetikos ginklas ir kad niekas jam nesutrukdys naudoti šį ginklą Rusijos didybei atkurti. Chodorkovskio byla visai visuomeniai parodė, kad valstybinė galia yra stipriausia Rusijos valdžios institucija. Rusijos prezidentas, Rusijos valdžios vertikalė yra institucija panaši į Bizantijos imperijos sistemą. Kaip caras pasakė, taip ir bus. Kai Putinas reikalauja iš kitų oligarchų pasiduoti, visiems galvoje sukasi tik viena mintis.
Chodorkovskio likimas. Jeigu kas nors išdrįstų paprieštarauti prezidentui, jam galas. Siekdamas ištobulinti savo kontrolės sistemą, Putinas sukuria savo oligarchiją. Buvę KGB pareigūnai ir Sankt Peterburgo liberalai, visi jie valstybės tarnautojai ir šio klano nariai. Putinas sukuria korporaciją. Rusija jam yra korporacija, tai verslas. Jie nacionalizuoja visas išlaidas ir privatizuoja visą pelną. Gazpromas yra vienas iš geriausių pavyzdžių. Ta akimirka, kai dujos pradeda tekėti dujotekiu, jos yra valstybės turtas. Ta akimirka, kai dujos parduodamos, tai jau privačios kompanijos reikalas. Mes turime švariausią oligarchinę sistemą per visą žmonijos istoriją ir visą tai sukūrė Putinas. Tai yra laikas, kai nėra skirtumo, nėra ribos. Nėra matomos ribos tarp verslo ir valdžios. Pinigai valdo šalį, o valdžia kontroliuoja pinigus. Skiriasi tik būdai, bet esmė tokia pat. Iš esmės tai reiškia, kad įstatymai kuriami ne mums. Mes kontroliuojame teisingumo sistemą, mes kontroliuojame ir darome, ką tik norime. Bet jis ir tam sukūrė ideologiją. Štai kaip mes sukursime didžiąją Rusiją. Ponas Sečinas, ponas Patruševas, ponas Ivanovas, ponas Medvedevas, ponas Surkovas. Aš nesu tikra, kad pasaulis juos žino, bet rusai, žinoma, juos gerai pažįsta. Jie žino, kad Putino leitenantai, dėja tie žmonės, kurie valdo Rusiją prezidentūros vardu. Jie neturi vieno svarbaus dalyko. Jie nėra atskaitingi. Jie yra nebaudžiami už tai, ką daro. Tai yra vertikalu, turiu omenyje, kad nebeįmanoma, kad būtų vertikaliau, negu yra dabar. Ir jūs žinote, jis padarė tai, ką žadėjo, ir tai jį daro dar svarbesnį. Kai jis davė pažadą, tai nuskambėjo taip, lyg jį žada padaryti Rusijai daug naudingų dalykų, bet apsidairius aplink, kodėl nematyti nieko, išskyrus jo gautą naudą, mums patikėjus jo valstybės idėjomis. Vladimiras Putinas yra kandidatas dar vienai prezidento kadencijai 2004 metų prezidento rinkimuose. Opozicija Rusijoje nekovoja dėl to, kad laimėtų rinkimus. Opozicija Rusijoje kovoja dėl to, kad rinkimai iš viso būtų organizuojami. Visi rinkimai nuo 1993 metų iki šių dienų buvo vis labiau ir labiau veikiami valdžios. Šiandien suprantama, tai sunkiai galima pavadinti rinkimais. Tai yra kuo tipiškiausia sovietinis pavyzdys, kai rezultatai žinomi iš anksto, dar prieš paskelbiant rinkimų rezultatus. 2004 metų kovo mėnesį Putinas laimi rinkimus nebejotina 71% balsų persvara. Jis turi dar 4 metus savo tvarkai dar labiau sustiprinti. Jis vadovauja tam, kas vėliau tampa vienpartinė sistema. Jo partija, pervadinta į Vieningąją Rusiją, partija vykdo įsakymus gautus iš Kremlio. Opozicinės partijos neturi jokių galių, politiniai debatai visai nustoja egzistavę. Siekdamas dar didesnės įtakos, Putinas nusitaiko į buvusią Sovietų Sąjungos respublikas. Jos vis labiau linksta Amerikos įtakon, kuri taip siekia sukurti barjerą ir užkirsti kelią Rusijos ekspansionizmo politikai. Ukraina, viena simboliškai ir strategiškai svarbiausių buvusių respublikų, yra Rusijos naftos ir dujų kelio į Europą kryžkelė. Putinui atėjus buvo sukurtas geopolitinis projektas, vadinamas Vieninga ekonominė erdvė, kuriame Rusija vaidino pagrindinį vaidmenį. Šis projektas buvo išimtinai antivakarietiškas. Tai buvo bandymas susilpninti Europos ir Amerikos įtaką buvusiose sovietinėse šalyse. 2004 metų spalio mėnesį vyko Ukrainos prezidento rinkimai. Prorusiškam autoritariniam režimui iškyla pavojus, tačiau Putinas nė nemano leisti Ukrainai pasirinkti kelią į demokratiją. FST ir Putino patarėjai glaudžiai bendradarbiauja su Ukrainos žvalgybos tarnybomis, kad užsitikrintų Putino protežė Viktoro Janukovyčiaus pergalę. Pačiame rinkimų kampanijos įkarštyje Viktoras Juščenka, į vakarus besiorientuojantis kandidatas, apnuodijamas ir smarkiai subjaurojamas. Tačiau jo ir ukrainiečių tai nesustabdo. Gruodžio 20 dieną po neramių rinkimų kyla oranžinė revoliucija, kuri jį atveda į pergalę.
Tai buvo antirusiška revoliucija, nukreipta prieš imperinius siekius. Revoliucija nukreipta prieš Kremliaus imperiją, taip pat didžiausia nesėkmė per visą jo politinę karjerą. Tačiau Putinui tai daugiau nei nesėkmė, jam tai pažeminimas. Bet vis dar yra būdų parodyti Ukrainai, kad ji nepabėgs iš Rusijos gniaužtų. Po oranžinės revoliucijos energetikos politika Ukrainoje darėsi vis brutalesnė. Kaip svertas prieš šalį buvo naudojamos dujos ir nafta. 2006 m. sausio 1 dieną Kremlius sustabdo dujų tiekimą Ukrainai. Nuo pat pradžių šios akcijos tikslas buvo parodyti Ukrainai ir Europai, kokia galinga yra Rusija, turint galvoje jos dujų išteklius. Tačiau tai buvo tik juodųjų Kremliaus kėslų pradžia. Artinasi parlamento rinkimai, Rusija toliau grasina stabdydama ukrainietiškų prekių importą. Putino žinia aiški. Prorusiškasis Janukovyčius privalo tapti ministro pirmininku. Jei ukrainiečiai balsuos už jo partiją, prekių blokada bus nutraukta. Šiandien šis darbas jau atliktas. Janukovyčius yra ministras pirmininkas ir Ukraina tolsta nuo Europos ir NATO. Ukrainoje jis demonstruoja savo gebėjimus bet kokiomis priemonėmis pralaimėjimą paversti pergalę. Aš manau, kad šiandien Putinas jaučiasi visiškai ramus. Jis tiesiog žino, kad yra pranašesnis. Ir mano nuomone, šis jausmas yra visiškai pagrįstas. Putinas neklysta, būdamas tikras, kad yra didžiausio pasaulio dujų vamzdyno karalius. Putinas su kancleriu Gerhardu Šrederiu pasirašo sutartį dėl dujų vamzdyno tiesimo Baltijos jūros dugno. Jis susijęs Rusiją su Vakarų Europa, tai padarydamas ją dar labiau priklausoma nuo rusiškų dujų, tačiau čia jis nesustoja. Jis taip pat pasirašo sutartį su savo draugu italu Silviju Berlusconiu. Taip pat ir su Turkija dėl mėlynosios srovės dujotekio statybų centrinėje ir pietinėje Europoje. Netrukus giganto Gazpromo čiuptuvai apraizgys ne tik visas Europos šalis, bet ir Japonija, Kinija ir Pietų Amerika. Kokie yra Putino tikslai? Daugiašalė Gazpromo valdymo sistema. Rusijos ateities iššūkis Amerikos dominavimui pasaulyje. Tačiau Gazpromas yra ir naftos, urano, bankų, visuomenės informavimo priemonių, futbolo komandų gigantas. Ir tai yra būsimo verslo šventykla, architektūrinis stebuklas Sankt Peterburge. Putinas pasiekė aukščiausią lygį, kurdamas vieną iš galingiausių pasaulio imperijų. Tokių šalių kaip Prancūzija, Vokietija, Jungtinės valstijos, Anglija, Japonija, Kanada, Italija, lyderiai jam sakė: mano mielas drauge, mano mielas drauge. Žinote, tai, kas vyksta Čečienijoje. Jūsų šalies lyderiai puikiai žino, kas ten vyksta, bet sako, tai neturi reikšmės, tai nesvarbu. Dėl to, kad mums reikia dujų ir naftos. Taigi, geresni ir blogesni politikai. Putinas jaučiasi toks užtikrintas, taip tvirtai savo rankose laikantis Europos šalis, kad kai per aukščiausio lygio susitikimą prancūzų žurnalistas kritikuoja jį dėl karo Čečienijoje, jis kerta žemiau juostos. Ar bandydamas su šaknimis išrauti terorizmą Čečienijoje, nebijote, kad išnaikinsite visus gyventojus? Jei jūs norite tapti islamo fundamentalistu ir būti apipjaustytas, atvykite į Maskvą. Mūsų šalyje sugyvena daugybė religijų, turime labai gerų specialistų. Aš rekomenduosiu, kas galėtų jums atlikti operaciją. Jis tikrai padarys taip, kad niekas nebetauktų.
Dar viena tragedija rusams primena padėtį Čečenijoje. Teroristų įkaitai laikomi Beslano mokykloje, Šiaurės Kaukaze. Rusijos specialiosios pajėgos šturmuoja mokyklą. Tarp 347 civilių aukų 186 vaikai. Kursko tragedija 2000-aisiais. Įkaitai 2002-aisiais Maskvos teatre, dabar Beslano tragedija. Tai Vladimirui Putinui yra trečioji didelė krizė per ketverius metus. Ženklas, kad jo vadovavimas turi rimtų trūkumų. Viskas turi pasikeisti. 2005 m. sausio 31 dieną Putinas pareiškė, kad Rusija užbaigė Čečenijos karą. Rusija daugiau nebebus atsakinga už žiaurumus Čečenijoje. Putinas pakeitė ginkluotą konfliktą pilietiniu karu į ministro pirmininko postą paskirdamas Ramzaną Kadyrovą, neseniai nužudyto prorusiško prezidento sūnų. Žiauri Kadyrovo suburta milicija pakeičia rusų kariuomenę Čečenijoje. Žinoma, šiandien tik jais vienais Putinas gali pasikliauti. Karas Čečenijoje siautė 10 metų. Šiandien Ramzanas Kadyrovas ir jo nusikaltelių žudikų armija Putinui yra tik įrankis įgyvendinant savo karo Čečenijoje politiką. Viena dalis čečėnų visuomenės naikina kitą, o Rusija užmerkia akis. Viena gyventojų dalis terorizuoja kitą dalį. Daugelis gyventojų bijo ir jaučia tik visišką neteisingumą. Kremlius pažada 100 tūkstančių dolerių premiją už maištininkų vadų galvas. 2005 metais Rusijos specialiosios tarnybos pirmiausia nužudo Aslaną Maschadovą, anksčiau išrinktą prezidentą ir taikos šalininką. 2006 metais ateina fundamentalistų lyderio Šamilio Basajevo eilė. Per karus Čečenijoje žūsta 200 tūkstančių gyventojų. Tai yra 20% visų gyventojų. Dar daugiau, Putinas sunaikina visos tautos savigarbą ir tapatumą. O naujas Gazpromo dujotiekis netrukus kirs Čečenijos teritoriją, sujungdamas Baku ir centrinę Europą. Kalbėdamas po Beslano tragedijos, Putinas pasakė, mes labai sunkiai dirbome tam, kad išgelbėtume Sovietų Sąjungos likučius, tai kas dar įmanoma. Aš buvau šokiruota, turiuomenyje, kad nežinojau, kam mes dirbame. Tiesą sakant, maniau, kad dirbame tam, kad sunaikintume tuos likučius. Tačiau akivaizdu, kad tai buvo netiesa. Ir ši citata viską aiškiai pasako, tai jo misija, išlaikyti Sovietų Sąjungos likučius bet kokiu būdu, ir tai jau tam asmeniška. Demokratija buvo išnaikinta visais pavidalais. Putinas įveda atvirai autoritarinį režimą. Jis asmeniškai skiria sričių gubernatorius ir teisėjus ir toliau dar labiau riboja žurnalistų laisvės. Atsisako išduoti vizas užsieniečiams, kurie jam atrodo įtartini. FST sukuria civilių informatorių tinklą. Kad išvengtų ko nors panašaus į Ukrainos įvykius, Putinas sumažina galimybę gauti užsienio nevyriausybinių organizacijų paramą. Tuomet yra nutildomas vidaus priešas. Bet protinga niekada neužmiršti išorės priešo. Amerikiečiai nutraukė tylą. Joks įstatymais paremtas interesas negali veikti, kai nafta ir dujos tampa gąsdinimo ir šantažo įrankiu arba poreikiai tenkinami siekiant manipuliuoti ar bandyti monopolizuoti jų transportavimą. Ir niekas negali pateisinti veiksmų, kuriais yra kėsinamas į teritorinį kaimyninių kraštų vientisumą ir demokratiją. Rusijoje dar daugelyje pilietinės visuomenės ryčių, religijoje ir visuomenės informavimo priemonėse, visuomeninėse grupėse ir politinėse partijose yra neleistinai ir nederamai varžomos piliečių teisės. Kitaip nei europiečiams, amerikiečiams Putino nacionalistinis ir autoritarinis režimas agresyvūs veiksmai sukėlė labai didelį susirūpinimą. Jų dominavimu iškilo pavojus. Jie pranešė apie savo planus įrengti raketų bazes rytų Europoje. Putinas atsilygina tuo pačiu.
Jungtinių valstybių karinis biudžetas yra 25 kartus didesnis už mūsiškį. Tai pabrėžia, kad jų namai yra jų tvirtovė. Sumanu? Labai sumanu. Tai reiškia, kad mes taip pat turime pasistatyti tvirtą ir gerai apsaugotą namą, nes matome, kas vyksta pasaulyje. Mes žinome, kas vyksta. Mūsų draugas ponas Vilkas žino, ką suėsti. Jis su nieko nesiskaitydamas nori praryti kitas šalis. Jis nesivargina išklausyti. Energija tampa naujojų Rusijos strateginių ginklų. Tačiau ji taip pat turi 8000 daugiau branduolinių galvučių nei Jungtinės valstijos. Rusija yra antra pagal dydį ginklų eksportuotoja pasaulyje, tiekianti ginklus net į 61 šalį. Valdydama energijos šaltinius ir ginklų prekybą, Rusija valdo du galingiausius pasaulio geopolitinius įrankius. Šaltojo karo palikimas yra tai, kad Rusija ir Jungtinės valstijos vis dar yra dvi didžiausios karinės jėgos, saugančios save ginklais, ypač branduoliniais. Kol Rusija turi tūkstančius galvučių, galinčių pasiekti Jungtinės valstijas, kitaip tariant, kol Jungtinių valstijų ginklai yra užtaisyti, jų svarbiausias taikinys taip pat lieka Rusija. Putinas yra pasiruošęs parduoti karines branduolinės technologijas Kinijai, Iranui, Venezuelai arba kitoms šalims, kurios yra pavojingos arba bent jau nedraugiškos Amerikai. Bet čia yra dar vienas aspektas. Žinome, kur Putinas bando sugražinti kažką panašaus į buvusią įtaką, vėl mėgindamas provokuoti konfliktus, kaip per šaltąjį karą. Mes tobuliname savo branduolinių ginklų kompleksus naujais balistiniais ginklais. Per dvejus pastaruosius metus pasiekėme neįtikėtinų rezultatų. Su šiuo branduoliniu ginklų kompleksu mes toli priekyje ir lenkiame bet kurią kitą pasaulio šalį. Po 5 ar 10 metų galime išvysti pasaulį, kai vidurio rytuose dominuos Iranas, pasiremdamas Rusija. Kai amerikiečiai bus išstumti, pažeminti, išspirti. Šiandien rusai myli Putiną. Pažvelkite į apklausų rezultatus. Jos rodo, kad 65% remia Putiną. Tai yra milžiniška įremiančių gyventojų dalis. Gali atrodyti, kad jis kišas į žmonių verslą, nes mes tai matome per televiziją ir, žinote, tai labai panašu į Stalino politiką. Mes žinome, kaip Stalinas kontroliavo visas sritis ir buvo visų reikalų ekspertas, nuo kalbų mokymosi iki tarptautinės politikos ir sporto. Putinas yra labai panašus. Tik Stalinui, ko gera, pakakdavo pagrumoti ranką ir žmonės patikėdavo, kad jis yra didis. Putino atveju viskas kažkaip atsitinka savo noru. Šis populiarumas yra tik iliuzija. Jeigu žiūrėsite Rusijos žinias, kiekvieną vakarą išvysite Putiną pranešantį vien tik geras naujienas. Jokių blogų naujienų. Sklando toks anekdotas, jei ekrane matote Putiną, laukite gerų žinių. Jeigu kalba kas nors kitas, greičiausiai bus pranešta bloga žinia, bet Putinas niekada, jis skelbia tik geras žinias. Jis padidino pensijas, jis padidino algas, jis kovoja su oligarchais, jis kalbasi su Bušu, Šrederiu, Merkel. Brežnevas buvo didelė žvaigždė, Stalinas buvo didelė žvaigždė, kiekvienas autoritarinis režimas gali turėti tik vieną didelę žvaigždę. Aš gerai pažįstu kelis jaunus verslininkus, kuriems neįdomi praeitis ar politika.
jiems viskas labai patinka. Tokių žmonių yra gana daug. Šie žmonės yra sistemos dalis, Putino sistemos. Jie užmerkė akis prieš laisvės trūkumą. Jie nemato reikalo. Šiandien Maskvoje vartotojiškumas yra nauja religija. Rusijos sostinės širdis pulsuoja nuo įplaukų iš naftos dolerių ir kuo daugiau gali sumokėti, tuo geriau. Maskva pasivijo vakarus neįtikėtinų greičiu. Kazino, milžiniškos reklamos, prabangios parduotuvės, nuolaidų kortelės, automobilių kamščiai ištisą dieną. Nė vienoje pasaulio sostinėje nėra tiek daug milijonierių. Naujoji vidurinioji klasė padvigubino mažmeninės prekybos apyvartas. Turtingiausiai perka jachtas, privačius lėktuvus, meno kūrinius, slidinėjimo kurortus. Londone, kur yra brangiausias nekilnojamasis turtas, maskviečiai įsirengė savo vasarnamius. Kai kurie verslo magnatai netgi investavo į žymius futbolo klubus. O kai kur, kaip Pamaskvėje, steigiami labai madingi kaimo klubai. Tai rusiškas stilius. Putino režimas labai gerai moka kurti iliuzijas, kurios atspindi bendrą įsitikinimą, kad Rusijos ekonomika auga ir klesti, ir be abejo, Maskvos centre gali tai pajusti. Jei nukeliausite bent 50 mylių nuo Maskvos centro, galėsite tarsi laiko mašina nusikelti į praeitį. Nuo Sankt Peterburgo jums net nereikės taip toli nuvažiuoti apie 100 metrų nuo Nevos prospekto, nesvarbu į kurią pusę. Iš karto atsidursite Dostojevskio 19 amžiaus Sankt Peterburge. Sovietinio režimo priešai, intelektualai ir buvę disidentai, kurie paremė Sacharovo fondo įsteigimą, tampa naujais Putino režimo taikiniais, kaip ir Jurijaus Andropovo laikais. Šie vyrai ir moteris kovojo su neteisybe, represijomis, su sovietinės sistemos esme. Už tai jie dažniausiai atsidurdavo lageriuose. Mano kartos žmonės niekada nesitikėjo, kada nors išvysti sovietinės sistemos galą ir komunizmo griūtį. Ir pagaliau, kai tai įvyko, mes manėme, jog tai niekada nebepasikartos. Bet pasikartojo. Artėja 2008 metų prezidento rinkimai. Režimo sukurta persekiojimo atmosfera kursto smurtą prieš oponentus. Nusivylęs vienas iš buvusių Putino patarėjų, Maratas Gelmanas, įkuria alternatyvų judėjimą, kur protestas išreiškiamas meninėmis priemonėmis. Jo galerija apiplėšiama. Aš bijojau, kad jie nebūtų nusprendę pribaigti mane. Taigi pradėjau šaukti. Vienas iš jų liepė man užsičiaupti, bet aš pradėjau rėkti dar garsiau. Kitas iš jų metė į mane kompiuterį ir jie pabėgo. Ne represijoms! Ne visi jauni žmonės įsitraukė į Putino judėjimą našai arba jaunieji sargybiniai. 20 paauglių aktyvistų užima prezidento administracijos priėmimo biurą ir reikalauja iš Putino atsistatydinti. Septyni iš jų nuteisiami 5 metus kalėti. Rugsėjo 23 m. prezidentas Žakas Širakas apdovanoja Putiną Prancūzijos garbės legiono ordinu. Keista, bet tik Rusijos televizija gauna leidimą filmuoti įvykį. P
Kodėl pasaulio lyderiai stojosi į eilę, kad galėtų paspausti Putinui ranką? Ar jis nusipelnė, kad jam spaustų ranką? Niekas savo neužduoda šio klausimo. Ana Politkovskaja yra viena iš 22 žurnalistų nužudytų nuo to laiko, kai Putinas įžengė į valdžią. Ji ruošiasi išspausdinti savo tyrimą apie ministro pirmininko Ramzano Kadyrovo ginkluotų gaujų Čečienijoje vykdomus kankinimus. Ji buvo nušauta prie įėjimo į daugiaaukštį, kuriame gyveno 2006 m. spalio 7-ąją, Vladimiro Putino gimimo dieną. Greičiausiai pačiam Kadyrovui paliepus. Praėjus 5 mėnesiams 2007 kovą, Putinas paskiria jį Čečienijos Respublikos prezidentu. Aleksandras Litvinenka, buvęs FST pareigūnas, taip pat gynė čečėnų reikalus. Jis emigravo į Londoną po to, kai buvo demaskuotas jo ir FST dalyvavimas Maskvos daugiabučių sprogdinimuose, kuriais 1999-aisiais buvo apkaltinti čečėnai. Po to, kai išleido savo knygą Rusija pagal Putiną, Ana porą kartų sulaukė grasinimų. Tiesiogiai iš Kremliaus. Per mūsų paskutinį susitikimą į manęs paklausė, ar tu manai, kad jie mane gali nužudyti? Aleksandras Litvinenka niekada nesužinos, kokios yra Anos Politkovskajos žmogžudystės tyrimo išvados. Praėjus mėnesiu jis buvo nunuodytas labai radioaktyviomis medžiagomis. 100 žmonių, kurie turėjo būti pašalinti sąrašai, patenka į internetą. Kai kurie šiame filme davė interviu žmonės irgi yra tame sąraše. To nepaisydami, jie vis dėlto sutiko pareikšti savo nuomonę. Aš manau, kad Litvinenkos ir Anos Politkovskajos nužudimo priežastis tai, kad jie buvo susiję su 2008 m. prezidento rinkimų kampanija. Kam naudingi šie nusikaltimai? Yra kelios teorijos, tačiau teisingumo nebuvimas Rusijoje neleidžia tikėti, kad žudikai ir už jų esantys asmenys kada nors sulauks teisėto atpildo. Jei nebus pakeista konstitucija, Putinas negalės kandidatuoti trečiai kadencijai per 2008 m. rinkimus. Tačiau jis gali vėl sugrįžti 2012-aisiais, arba netgi anksčiau. Kas žino? Putinas yra pakankamai protingas, kad suorganizuotų valdžios konfigūraciją, sukurdamas kelias grupes, aiškiai suprasdamas, kad jeigu turės tik vieną jėgą, kurią galės pasikliauti, tai bus prie jos pririštas ir praras savarankiškumą. O tuomet nesugebės išlikti. Jis gali išlikti tik būdamas arbitru, aukščiausiųjų teisėjų, diriguojančių šunų lojimui. Prarasti galias geriausiu atveju reiškia prarasti įgytą turtą. Bet greičiausiai tai reiškia laisvės praradimą. Taigi jie kaunasi dėl išlikimo. Buvimas Kremliuje yra vienintelė garantija, vienintelis būdas įgyti imunitetą grėsiančiam baudžiamajam persekiojimui. Nes tai, ką jie čia būdami padarė, tai kaip jie įgijo savo turtus, neišvengiamai bus ištirta. Man atrodo, kad būdamas toks talentingas, jis gali net nekeisti konstitucijos tam, kad gautų ko siekia. KGB protas, koks beatrodytų paprastas, kartu yra labai suktas. Noriu pasakyti, kad normalus protas negali to suvokti ar numatyti. Taigi, tai yra mano nuomonė. Net jeigu jam tai nepavyks, atsimename gerus pavyzdžius. Ta diena, kai pabaigsite savo filmą, viskas gali būti dramatiškai pasikeitę. Prognozuoti, kas įvyks Rusijoje, neįsivaizduojamai sunku, nes jei dabar yra pereinamasis autoritarinės santvarkos laikotarpis ir dar daug kas gali nutikti.
Iš tikrųjų, Rusijoje įmanoma viskas ir sunku ką nors nuspėti. Už paslaptingų Kremliaus sienų lyderis ir jo klika valdo valstybę, jos ekonomiką ir žmonių likimus. Vladimirui Putinui pavyko įgyvendinti savo misiją. Jis sukūrė valdžios vertikalę, stabilizavo ekonomiką ir vėl padarė Rusiją svarbiu pasaulio politikos žaidėju. Buvusi KGB dabar yra galingesnė nei kada nors anksčiau. Tačiau kokią kitą išeitį iš tiesų turi Rusijos gyventojai? Kad ir kai būtų pavadintas Putino režimas, diktatokratija ar militokratija, jo pasirinktas įpėdinis tęs jo sukurtą tvarką, kartu su buvusiais KGB pareigūnais privatizuodamas valstybę, ignoruodamas teisės normas ir varžydamas minties laisvę. O Rusijos ekonominė ir diplomatinė konfrontacija su Jungtinėmis valstijomis – tai eilinis mėginimas perdalyti pasaulį ir jis turėtų rūpėti ne tik Rusijos gyventojams, bet ir mums visiems. Scenarijaus autoriai ir režisieriai – Žanas Mišelis Karė ir Džilė Emery. Montažo režisierė Mišelė Holander. Archivarė Maša Oloneva. Dailininkas Andrejus Budajevas. Muzikos autoriai Benoa Žarlandas ir Markas Tomasis. Tekstą vertė Vladas Šurkus. Skaitė Andrius Kavaliauskas. Įgarsinta Lietuvos televizijoje. Thank you.